Beveik 600 km yra įveikta, mes jau esame Ispanijoje. Saulytė šviečia, kaip matot, jau esame nebetoli. Važiavome apie 6-7 valandas, aš čia visą laiką pas Mareką būsę sėdėjau, dirbau prie kompo. Tai ispaniška svajonė pagaliau pildosi, jau mes beveik vietoj. Šiandien, rytoj ko gero ilsėsimės po visų kelionių, varžybų, emocijų ir panašiai. Ir paskui jau žiūrėsim, ką galim nuveikti čia. Marek, we came! Can I go sleep now? You're tired. Kažkur čia mūsų namas. Viskas, atvykom. So I think that car gonna fit here. Žiūrėkit, kokį kiemuką turėsim. Este es de este, ¿no? Este es de... Ei, nice. Ojei, sėdi kur. Gal į kur vaizdas? Ai, baseiną. Marek. Tonda, dude. Turim vieną kambariuką, turim antrą kambariuką, turim dar vieną dušą, dar vienas kambarys ir dar vienas. Reiškia, visi po kambarį turėsim. Nice. Kiemukas. Backflip. Tai pirmoji diena Ispanijoje, matot už manęs palmę, vakar atvykom, viską išsikrovėm daiktus, apsigyvenom gražiai. Ir šiandien buvo grinai visiškai chill diena, pasiėmėm dviratukus, išmynėm, pasivažinėjom prie jūros. Miestas tokiu metų laiku yra gan tuštokas, daug visko yra uždaryta, žmonėm čia yra per šaltą žiemą, o mum tai yra pats tas. Rytoj jau varysim raidinti, įsikrausim motus, pasižiūrėsim kaip aikštelę, pradėsim treniruotis. Prie mūsų čia šone yra ir kalnai, ir jūra. Nuvažiuosim ir Barceloną aplankyti. Daug labai įdomių ir gražių reikalų bus. Laukia labai smagus mėnuo. Tai šiandien grilinam. First barbecue in our neighborhood. But somebody put paper in there, so we have to wait so the paper can get gone. Typical Lithuanian fire making skills. Decent. It's not good. Family. Pasižiūrėkit, į kokią vietelę sugrįžom. Legendinis Ispanijos stunt spotas. Šiandien yra nereali dienelė. Jau pailsėjom nuo motociklų, tai laikas sugrįžti, laikas pasitreniruoti. Matot, yra labai gražus kelio ruožas. Čia stunteriai gali treniruotis legaliai. Turim labai gražų kalnų vaizdą. Tai dabar ruošiamės motocikliukus, susižiūrim, ar viskas gerai, prisiveržėm visus varžtus ir palengva pradėsim treniruotis. Šiandien tarp kitko yra plius 16 rodo appsas, bet real feel tai manau, kad yra didesnis. Ant saulytės yra labai šilta ir gera. Nereali pirma treniruotė Ispanijoje, saugiai, viskas tvarkingai. Pabaigiau savo padangėlę, kaip matot, siūlai jau išlindo. Labai smagu, nes aikštelė labai ilga ir labai didelė, tai toks jausmas, kad gali visur varyti, rodo kaip gatvėj. Ir varai labai ilgai, tiesiai, gali naujų triukų ir naujų kombinacijų visokių susigalvoti, tai labai smagu.
Gerai, šiandien keliaujam į Barceloną ir pirma stotelė yra labai kieta vieta, Full Gas Garage. Turim bičiulį Džoną, kuris tvarko automobilius ir turi savo servisą, labai nerealios mašinos. Tai einam pasižiūrėsim, kas ten viduj. Nerealus garažėlis, ką? Mes turim kada nors viziją ir patys tokį fainą garažą turėt, kad pirmam aukšte galėtum tvarkyti motociklus, juos laikyti, o antram aukšte turėt oficialiai ir ten dirbti ir būtų labai fainai. O šiandien misija tokia, pasiėmėm dviračius, susidėjom į autobusėlį, važiuojam į Barcelonos centrą. Kadangi Barcelona yra labai didelė, tai mes daug greičiau ją varysim su dviračiais ir tai praleisim gražiai dieną. Ką vėl esame namuose. Labai smagiai vakar pasibuvom Barcelonai. Su dviračiais tokį miestą aplėkti yra pats gazas, aplankyti visus lankomiausius objektus. O šiandien tvarkomės prie motociklų. Man reikia pasikeisti padangėlę, kurią sprogo. Turiu naują. Marekas turi specialų standuką padangom keisti. Viską reiks atlikti rankiniu būdu ir norėčiau labai nesubraižyti savo ratlankio. Smagu, kad turim garažiuką. Nedidelį, bet vis tiek ir galim čia pasitvarkyti motus. Einam keisti padangos. Let's go! Padanga neužlipa ant kraštų, tai reikia naudoti gerą seną metodą, deginti viską. Nepalik degti. Šiandien jau turim 10 motovalandų ir reikia keisti tepaliuką. Gerai, kad pasiėmėm likvimolio, turim tepalą, jį pasikeisim ir varysim toliau. Išgirdau kažkokią keistą garsą gatvėje. Atrodo, lyg RC mašinytė važinėtų. Einam pasižiūrėsim, kas čia daros. What the hell are you doing, sir? What are you doing? Influencer stuff. Filming stuff? On the streets with electric bike? Yeah. Yeah. That's how it goes. You do what you gotta do, yeah? O tas daiktas visai greit važiuoja, šiaip. Lema, būtų jėga turėti šiaip tokį elektrinį motocikliuką, jis neskleidžia daug garso, žmonės nepikti. Tu kaip ir jį gali išsitraukti ir pavažinėti tokiose įdomiose vietose, daryti įdomaus kontentą. Gudruolis Marekas. Dar viena graži diena Ispanijai. Tiesa, šitas porą dienų buvo tokias šiek tiek apsiniaukę, bet mes ir be raidinimo turim kitų reikalų, tai susitvarkyti motociklus, pakeliauti ir panašiai. O šiandien mane pasiekė įdomus siuntinukas. Atėjo Motomasters dėžutė tiesiai iš Olandijos į Ispaniją. Galim pasižiūrėti, kas čia yra. Tai dabar šitoje dėžutėje yra labai svarbios dvi detalės. Tai grįžo ta pati problema, stabdžių kreipiančiosios. Pradėjus toliau dirbti ties 360 triuku, pradėjau tai daryti su kojiniu stabdžiu ir kreipiančiosios vėl pradėjo lūžti. Tai paklausiau Motomasterių, sako, turim tokių detalių. Tai kaip matot, Motomasteris įdėjo 5 vienetus kreipiančiųjų. Šitie dalykai linksta ir lūžta, labai gaila. Kol išspręsim šitą problemą ir perdarysim visą galinių stabdžių sistemą, turėsim atsarginių detalių. Ir kita labai svarbi ir smagi detalė. Tai vad matome, šitoje dėžutėje yra nauja pompa. Tai išsipakuojam ir eisim, manau, dėti iš karto ant motociklo. Kadangi turim dar mėnesį gerų treniruočių, galėsim gerai susidirbti su šita nauja stabdžių pompa ir stopinti dar geriau.
Tai pas mus dabar yra uždėta standartinė pompa, kurie eina ant EXC motociklo ir stabdžiai iš tikrųjų veikia labai neblogai, bet dabar dėsim šitą gėrį. Atrodo labai įspūdingai, iš karto eina su rezervaru, kaip matot, stipriai prisuktas. Tai rankinėlė yra apdirbta CNC staklėmis, tai atrodo labai įspūdingai, turėtų būti taip pat labai patogi. Thank you again Motomasters for these amazing parts, really appreciate the support and let's go to put them on the bike. Tai mes čia turim standartinę tą pompelę. Kaip matot, šitą vietelę yra nupjauta, kad motociklas kai griūtų, kad nenulaužtų visos rankenos. Tai bus labai dabar įdomu išbandyti šitą radialinę. Stabdžiai panašu, kad yra norinti, reikėjo tik porą kartų atsukti varžtelį ir oras greit išėjo ir stabdžiai veikia. Jaučiasi labai agresyvus, bus labai įdomu išbandyti.